Noriu labai aiškiai pabrėžti, kad neskatinu kitų vartoti, bandyti dar kažką šitų medžiagų, kad nekiltų nesusipratimų po to. Tiesiog, sveiki visi. Kaip turbūt matote iš vaizdo įrašo pavadinimo, šiandien jums noriu papasakoti apie savo patirtį vartojant Kogniorą. Turbūt daugumai iš jūsų Kogniora pavadinimas nėra girdėtas ir trumpai paaiškinsiu, kas tai yra. Tai yra mūsų lietuvių sukurtas kaip maisto papildas, nautropas arba nautropikas, kaip kiti vadina. Ir turbūt atsiranda antras klausimas, kas iš viso yra tie nautropai arba nautropikai. Nautropikai yra natūralios arba sintetinės medžiagos arba tų medžiagų junginiai, kurie pagerina mūsų smegenų funkcionavimą. Sakant smegenų funkcionavimas, turiu minėti, kad pagerina atmintį, susikaupimą, padeda išlikti energingiam, mažiau pavargti, pagerina nuotaiką ir panašus dalykai. Daugam iš karto tai gali asocijuoti su kažkokiais tai vaistais, taip toliau, bet ne visai taip. Dauguma iš jūsų galėčiau lažintis, kad kiekvieną dieną vartoja nautropikus ir net to nežino. O kaip suprast? Nautropikų tarpe yra sintetinių nautropikų, kaip tarkim nautropilas arba stipresni, kaip daugam turbūt girdėtas kažkur modafinilas, kuris pas mus Lietuvoje yra uždraustas. Tuo tarpu tarp natūralių nautropikų galime rasti tokių, kaip tarkim kretino monohidratas, kuris dažnam sportininkui žinomas, arba tarkim, nežinau, L-karnitinas, kuris tikrai daugam žinomas ir ypatingai turbūt tarp moteriškių paplitęs kaip padedantis mesti svorį. Arba net toksai kasdieniškas dalykas, kaip tarkim kafeinas, kuris aptinkamas energetiniuose gėrimuose arba kavoje. Pirmai paminėtas kretino monohidratas. Turbūt tarp sportininkų labai daugam žinomas, kad padeda priaugti svorio, nes pripildo ląsteles skysčių, padidėja ta momentinė jėga, taip toliau, bet turbūt retas žino, kad jisai be to taip pat padeda smegenim patirti mažesnį nuovargį. Arba ta pati nekalta kava, kuri turbūt sutinkama ant dažno pusryčio stalo, gali būti nautropikas, nes jinai blokuoja tam tikrus smegenų nervų receptorius ir to pasekmės yra, kad mes nesijaučiam tokie pavargę. Nedidelės kofeino dozės pagerina budrumą, dėmesį, sumažina reakcijos laiką, padaro, kad jaustumėmės šiek tiek energingesni. Ir būtent šios sąvokos atitinka mano pirmai paminėtų nautropikų apibrėžimą. Kaip minėjau, pirmai nautropikai gali būti šių medžiagų kombinacijos junginiai. Tai tarkim, kafeinas dažnai vartojamas šiuo atveju su L-teaninu. L-teaninas yra amino rūgštis sutinkama žalioje arbatoje. Tai yra visiškai natūralus kaip ir dalykas. Ir jos poveikis yra tas, kad L-teaninas suteikia atsipalaidavimą organizmui, bet nesuteikia mieguistumo. Šių medžiagų kombinacija padaro tai, kad pasisavini kavos gerasias savybės, tai yra budrumą, dėmesį, tą energijos antplūdį, kurį jisai suteikia, bet pašalina L-teaninas kavos blogasias savybės, tai būna permušimai, prakaitavimas ir zlumas. Ir palieka tik tai tas gerasias. Tai yra viena medžiaga papildo kitą. Kaip galėjote suprasti, labai dažnas iš mūsų kasdieną vartoja nautropikus ir net apie tai nepagalvoja ir nesusimasto. Taigi išgirdus į žodį neturiu omeny kažkokių tai vaistų, cheminių būtinai elementų, medžiagų, dar kažką. Tai yra maisto papildas ar kažkokia kitokia medžiaga, kuri tiesiog turi tam tikras savybės. Noriu labai aiškiai pabrėžti, kad neskatinu kitų vartoti, bandyti dar kažką šitų medžiagų, kad nekiltų nesusipratimų po to. Tiesiog noriu šį vaizdo įrašą panaudoti kaip dienoraštį, papasakant savo patirtį, ką aš patyriau, kokius poveikius, būtent vartojant Kogniorą. Sakyčiau, kad pas mumis nautropikai Lietuvoje kažkiek yra kaip tabų ir dar yra mažai paplitę. Žmonės mažai apie tai kalba, galbūt bijo, gėdinasi dar kažką, bet jie yra gana plačiai paplitę tarp studentų, kurie turi įtemptai mokytis, ruošti sunkiam egzaminam. Jie yra taip pat paplitę labai ypatingai užsienį tarp verslininkų, kurie turi susidoroti su kasdieniniais sunkumais, būti aktyvūs, žvalūs, produktyvūs. Net jos vartoja užsienį ilgų reisų vairuotojai tam, kad išlaikyti tą susikaupimą ir būtų budrus ir žvalūs kelyje. Na ir turbūt labiausiai paplitę tarp IT srities žmonių, tai yra programuotojai, grafikos dizaineriai ir kiti, kurie ypatingai atlieka tą, taip sakant, smegenų darbą ir reikia išlaikyti tą susikaupimą, energiją ir kad nebūtų tas brain fogas, kai pavargsti, dingsta susikaupimas, žiūri ekraną ir jau nieko nebesupranti. Taip pat noriu papildyti, kad pats esu bandęs įvairius nautropikus, tai yra tarkim nautropilą, kuris yra cheminis, arba tarkim tą patį paprasčiausią kafeiną su L-teaninu. Noriu pasakyti, kad nautropikai stebuklo nedaro. Tai yra, jeigu prastai maitiniesi, prastai miegi, nesportuoji, taip toliau ir tu išgersi kažkokią tabletę, tau jinai nepadarys stebuklo, kaip per Limitless filmą. Tai yra, kad pasaulis nušvis kitom spalvom.
Ne. Visų pirma, reikia sustvarkyti savo gyvenimo būdų, pasiekti tą maksimumą, kurį pats gali, ir tada nautropikai tau gali padėti dar papildomai atskleisti kažkokią dalelę savęs, patobulinti. Reikia suprasti, kad tai, kaip sako pats pavadinimas, yra maisto papildas, kuris papildo, neatstoja prastą gyvenimo būdą, tarkim, nesportavimą, blogą miegą, alkoholio vartojimą ir tada išgeri tabletę ir stebuklingai pasikeiti. Ne, taip nėra. Kad būtų kažkiek aiškiau, tarkim, galiu parodyti, kaip atrodo L-teaninas. Tai va. L-teaninas, kaip minėjau, yra amino rūgštis, žalios arbatos, tai va, jinai čia yra sukoncentruota tiesiog tabletėse. Jos vaizdas toksai. Kaip turbūt matote, nelabai ko skiriasi nuo kitokių tablečių. Dar paaiškinus, kas yra tie nootropikai, jau turbūt daugumai yra aišku. Grįžkime prie Cogniorus. Tai yra būtent šio video tema, apie ką ir noriu pakalbėti. Kaip ir kiekvienas žmogus, šiuo metu žiūrinti šį vaizdą įrašą, turiu soctinklus ir seku tam tikrus žmonės, kurie mane domina. Apie Cogniorą sužinojau iš vienų iš jų. Labas, Katė. Apie Cogniorą sužinojau iš Vasio. Būgramus. Tai kaip pasakojau, apie Cogniorą sužinojau Facebook'e iš vieno vaikinuko, kurį seku dėl Facebook'o adsų, tai yra Davido Mikočionio. Kiek suprantu, jo pažįstamas Simonas būtent vysto šį projektą apie Cogniorą, jis ją sukūrė su savo komanda ir man kilo mintis išbandyti, nes Davido atsiliepimai buvo teigiami. Nuėjau į jų internetinę svetainę, nuorodą paliksiu turbūt apačioj, kas norėsite labiau pasidomėti. Ir toj svetainiai atlikus tam tikrą testą tau padaro tavo personalized, tai yra būtent tau pritaikyta tų nootropikų miksą. Testas nėra sudėtingas, ten jisai, nežinau, užtruko gal 5 minutės, yra tam tikri specifiniai klausimai, kiek supratau, testas parengtas specialistų ir atsakant į tos klausimus, būtent mato, kur turi spragų, kokiose srityse susiduri su problemom ir būtent pagal tai rekomenduoja tau tam tikras medžiagas, kurios gali padėti įspręsti. Taigi atlikus testą gauni rekomendaciją visų tų medžiagų ir gali jas iš karto įsigyti. Man kainavo 50,31 €, viso mėnesio kaip tas rinkinukas. Man jau parėjo mano užsakymas iš Cognioros, štai va čia turiu siuntinuką, tai padarysim šiokį tokį unboxingą, kad matytumėt kaip kas atkeliavo, kaip kas atrodo viduj. Pradariau dėžę, nes ant šitos pusės buvo etiketė su mano adresu, kad nesimatytų. Ir va, tokiai dėžėjai atėjo užsakymas. Kiek matau dėžėjai, tai va, kad būtent man padaryta, Hello Renaldas. Matosi mano testo atsakymai, va kokie buvo, tai palyginus su kitais visai neblogi. Ir va, atidarome dėžę. O, ir matau, čia yra būtent va supakuotos, turbūt 30 pakuočių. Pats pirmas vaizdas va toksai. Galiu pasakyti, kad atrodo tikrai kokybiškai, gerai atidirbta, toksai kaip premium pakuotė. Nepigus plastikas, matosi, kad kokybiškas. Ir čia dar turime, va kortelės. Gidas, kaip vartoti nootropikus. Va, matosi visos medžiagos, kurios yra, tai karnitinas man rekomenduojamas, radiola rosea, guarana. Guaraną iš tikrųjų įsidėjau pats, man jos rinkinį atliekant testą nebuvo, bet buvo L-teaninas, o kadangi aš L-teanino turiu atskirai savo, tai aš pasikeičiau L-teaniną į guaraną. Guarana yra kaip kafeinas, suteikia energijos ir vartosiu savo L-teaniną. Ir Panax ginseng. Tai va, man buvo va šitos medžiagos įdėtos. Va, dar va šita. Nu ir ką, taip atrodo pati pakuotė, taigi bandysime, kaip jinai veikia. Kartu padarėme unboxingą, matėme, kas yra pakuotės viduje, kai viskas pateikta. Ir dar noriu truputį papildyti tam tikrais atsakymais, jeigu kažkas yra pažengęs nootropikuose, jiem gali tai būti reikšmingas dalykas. Tai yra, nesu veganas ir vegetaras, mano mitybos racione tikrai galima rasti mėsos, jos nėra per daugiausiai, bet jos ten yra. Labai aktyviai leidžiu laisvalaikį, tai yra šiandieną kovo 27, Lietuvoje yra paskelbtas karantinas, negalima eiti į sporto salę, bet atlieku pratimus namuose, vis tiek judu. Šiaip paprastą dieną, kai nebūdavo karantinai, dieną nueidavau nuo 12 000 žingsnių į viršų dažniausiai. Prisižiūriu pasą, prisižiūriu mitybą, kurią valgau, taip pat maisto papildus, tai yra įvairūs vitaminai ir mineralai, kad jų netrūktų. Pats asmeniškai žinau, kad turiu tam tikrų problemų su susikaupimu, nes vartoju kafeiną ir L-teaniną, tai žinau, koksai galiu būti susikaupęs, kai pavartoju nootropikus ir koksai būnu, kai jų nebūnu išgėręs. Taip pat žinau, kad turiu problemų su miegu. Nemiga šiokia tokia kamoja, bet būtent kai pildžiau tos visus testus taip toliau, pagal visus atsakymus buvo, kad Cogniora turėtų kažkiek padėti susitvarkyti ir su miego režimu. Taigi išbandysime prie to pačio ir šitą. Užbaigiant šitą visą ilgą įžangą ir prieš išgeriant pačią pirmą Cogniora porciją, noriu pasakyti,
pasakyti, kad bandysiu ją įvairiose srityse, tiek yra susikaupiant darbui, tiek yra kūrybiškai, galbūt bandysiu groti gitarą ar dar kažką, nes labai senai jau noriu tai pabandyti. Taip pat bandysiu mokintis užsienio kalbą, galbūt rusų, pagerinti savo žinias joje. Taigi bandysiu įvairius aspektus ir palyginsiu, kur labiau padėjo, kur blogiau. Taigi, ką, einame, išgersime pačią pirmą porciją. Skol. Kaip matėte, išgėrėme pirmą porciją koknioros, na ir ką, dabar kurį laiką padirbsime prie kompiuterio, truputį prie web darbų, o po to nežinau, turbūt sėsiu prie video montavimo, tai ką, pradedam dirbti.